pirmiem liudymam noriu pakviesti šeimą iš Ukmergės, Remigijus su Gražina. Prašom, Remigijau. Pasink žmoną už parankės. Ne, nešti nereikia ant rankų jos, ne. Už rankos atvesk ant sen. Ir pasiklausysim jų liudymą. Jie darbą šitą tęsia toliau Ukmergės skyrių atstovauja. Ir jie patys yra, kaip pasakyti, irgi pienininkai, kaip ir Šakarianas buvo pienininkas. Ir sviesto neturit parduoti, ne? Tai prašom, pasidalinkit tuo, kas, už ką dėkingi esat viešpačiai. Paplokim šitą šeimą. Labą dieną, moterim pirmenybę ir galima trumpiau kalbėti. Aš pasinaudosiu progą. Būna kartais ir turim to sviestą, nes mes iš tikrųjų esam pienininkai. Pas mus yra melžiamų karvių ūkis. Ir perskaičius knygutę, Demosas tiesiog kaip vizijai asmeniškai man paliudijo apie šios bendrijos ir šio darbo tikrumą. Kadangi ir ten buvo tokių, kas skaitė, ten buvo tokių momentų, kai jisai sakė, aš taip pasijutau, tarsi karvė būtų pieną ant manęs išpylus. Tai aš labai aiškiai žinau, kas tai yra. Ir aš supratau, kad tai tikrai mes nesam tie žmonės, kuriem scena kažkuo svarbi, ne kokie meno žmonės, ne dar kažkas. Ir po savo darbų mes geriau ramiai pailsėtume. Bet kaip ir toj vizijai, tu tiesiog viešpats pakeli ir eini. Tai prieš 15 metų vienas mūsų draugas Ukmergėje į šią bendriją pakliuvo, trumpai pabuvo ir jį paguldė į ligoninę, nes jis susirgo ten su akim kažkas. Mes su jo žmona nuvažiavam jo aplankyti, aš asmeniškai. Ir jisai sako, jūs parvažiavę suraskite internete tą bendriją, kad jie už mane melstusi ir aš tikrai pasveiksiu. Mes parvažiuojam ir aš vaikams sakau ir jie ieško ir ten taip raidės veda ir anaip veda, tai vietos veiklos grupė, tai dar kažką meta. Nerandam tos bendrijos, tiesiog kaip užrištam. Bet vėliau suradom ir skaitėm liudijimus, o kai jisai sugrįžo iš ligoninės, tuoj mano vyrą nusivedė į skyrių. Vyras parėjo ir ten maždaug kaip ten nuostabu, o man toks siūtas galvoj, ką tie vyrai? Vyrai yra vis tiek prastesnė žmonijos dalis. Nes vis viena, moteris šeimoje už viską atsakingas. O dabar staiga vyrų bendryje ir jie matai lankys ir čia kai bus jau nuostabu ir taip toliau ir su dukra filosofuoja prieš kalėdas, susėdė, mano vyras iš visis taip mėgėjęs šnekėtis ir su vaikais ir dvasiniam temam namuose, pas mus nebuvo neįprasta. Bet man toks siūtas, galvoju, jūs geriau namus tvarkykitės, jie šneka maždaug, ar čia kalėdų prasmė yra, ar čia nėra, ar čia taip ar anaip. Nes va tuo laiku mes atėjom lapkričio pabaigoje į tą bendriją. Ir buvo su draugė nueinam tada, draugė mane irgi pasikvietė kartu su vyrais nueiti į skyrių. Aš žinojau, kad turiu didelį rūpestį finansinį ir nežinojau, kaip jį spręsti. Tai buvo sudėtingi reikalai su paskola. Ir būtent tame susirinkime už mus nežinojau, aš niekam nesakiau to rūpę, aš iš vis neįsivaizdavau, kad galima atėjus ten prašyti už kažką maldos, nebuvau to mačius savo bažnyčiai. Bet meldėsi ir sakė, kažkas turi neįsprendžiamą problemą, bet viešpats jau žino ir pasirūpins. Ir tai buvo tas atvejis, kai viešpats apsireiškė man kaip gyvas asmuo, nes prieš tai jau buvau 15 metų bažnyčiai, savo katalikų bažnyčiai ir tikrai mes buvom nestebėtojai, mes buvom tikrai kiekvieno sekmadienio dalyviai ir visko domėjomės. Bet viešpats
buvo tylus, miręs ant kryžiaus, altoriui ir atrodė, kad jisai man kažką duos, kažką kalbės tada, kai aš nueisiu pas jį po mirties. O čia staiga toj bendrijoje sako, kad dabar apščiai gyvenimą reikia turėti dabar. Ir aš galvoju, kaip tai. Bet kitą dieną man tas rūpestis dėl mano paskolos išsisprendė stebuklingų būdų. Nuėjus į banką, aš sužinojau, kad viskas išspręsta. Tai buvo man toks šokas, aš supratau, kad čia atsakymas į mano maldą. Ir tikrai nuo to laiko prasidėjo mūsų kelias su Veiklių žmonių bendrija. Tame užaugo mūsų vaikai. Tai mes jau esam 15 metų čia. Tai ir dukrai tuo metu vyriausiai buvo 18, mažai 5. Tai vat jie ir berniukai 2 mūsų. Tai tiesiog vaikai užaugo kitoje aplinkoje, kitus dalykus matydami. Ir tėvus matydami kitokius, ir konferencijos visos, ir mūsų kelionės su Veiklių žmonių bendrija, ir patirti išgydymai, ir aprūpinimai, kuriuos mes patyrėm finansiniai, tai tikrai stebuklingi. Bet viskas prasidėjo nuo to, kad tiesiog mano vyras atėjo į šią bendriją, ir kad jis buvo paliestas Dievo ir kad atsivedė mus. Nes aš prieš tai mes eidavom ir gyvuosius akmenis, aš nesitikėjau, kad čia tiesiog jisai pritaps, nes jisai toks labai įtarus. Ir tuose gyvuosiuose akmenyse tai mes gėdodam, o jisai toks žiūri susiraukęs. Ir galvoju, tai ir jam ir čia nepatiks, nebus taip. Bet Viešpats turėjo planą mūsų šeimai ir jinai buvo atstatyta būtent būnant čia, per Veiklių žmonių bendriją. Viešpats prie mūsų labai prisilietė. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad esam čia. Labai visus myliu. Ir dėkoju Dievui už šitą bendruomenę. Ir jum linkiu visiems, jeigu kažkas šiandien dar abejojat, tiesiog klausykit, kas čia vyksta. Atvirai ir nuoširdžiai ir paprastai. Ir Viešpačiai taip jūs suteiksit progą veikti. Tai tiek. Ačiū. Ačiū labai. Gerai, kad į akį šviečia, tai nelabai matau, tai kaip ir vienas savo kalbu tada. Tai ačiū Dievui už šitą bendriją, už šitą visą reikalą. Viską, ką sakė, tiesa, kiek aš atsimenu. Galiu paliūdyti, sako, kur du liūdintojai ir viskas paliūdė ir užtenka. Tai tikrai buvo tie dalykai kaip ir visiems. Bandysiu taip trumpai ir konkrečiai, jeigu išeis. Vaikystėje tikrai jaučiau kažką jaučiau, kad kažkas daugiau yra negu šitam pasaulyje, tas pasaulis, ta visa aplinka. Aišku, ten seneliai liudijo kažkiek apie Dievą, kad yra toksai, kad jisai, daugumoje, kad reikia būti geram ir tada pabaigoje jis ten atsivers kažkokius tai rezultatus ir pažiūrės, ar tu vertas, nevertas ten. Bet dabar, kol žemėje, tai turi tik tai būti geras, stengtis, būti geru ir viskas bus gerai. Ir tokia pirma evangelizacija, bet aišku, ir tas širdį, aišku, išliko, bet galvojau, kad, kažkas kaip ir yra, bet konkretaus nieko, kažko širdis trokšta, kažkas vyksta, bet ir mes apsivedėm jauni, 18 metų, aš norėjau turėti šeimą, nes, buvo mano tėvai išsiskyrę ir kažkaip aš širdį galvojau, noriu turėti šeimą ir aš tada tikrai ir taip nedarysiu, būsiu kitoks, gyvensiu kitaip negu mano tėvai, jokių būdų nesiskirsiu ir mylėsiu vaikus. Toks variantas man labai rūpėjo ir Viešpats tikrai, kaip dabar pasitvirtino, kad tikrai jisai davė šitą žmogų man. Jau dabar 35 metai buvo, kaip jau mes
arėm tą pačią vagą. Ir ačiū Dievui, turim 4 vaikus, 2 anūkės. Visi tikrai palaiminti ir mes jais palaiminti. Tai ir paskui, kaip tik apsivedėm jauni, ir man reikėjo išeiti dar į rusų armiją išėjau. Tai visi jau taip supranašavo pasauliečiai, kad viskas čia bus ilgai nesitęs. Bet viskas taip praėjo, kaip viešpaties numatyta, ir praėjom tą armiją, aš netoli tarnavau, važinėjau namo, beveik kiekvieną savaitgalį. Ir šitą praėjom etapą, tada pradėjo atsirasti vaikai, kaip sakiau, mes vis 4 turim, ir tada, aišku, prasidėjo rūpesčiai. Ir mes tokį ūkį sukūrėm nedidelį. Ir, tiksliau viešpats sukūrė, jeigu čia būtų atskiras liudijimas. Ir tas pradės liekti, bet būtent jau 93 metais, tais pačiais, kur ir bendrija atsirado, aš sutikau tą brolį, kuris paskui mane atvedė į bendriją. Aišku, viešpats atvedė, bet jisai buvo kaip jo ranka. Ir aš pažinau Dievą, tada perskaičiau pirmą kartą Naująjį testamentą ir tikrai kažkaip atpažinau aš jį. Ir supratau, kad dėl ko, tada ir vaikų būdamas, ir paauglių, dėl ko taip skiriasi ta realybė, kurią aš matau, ir ta realybė, kurios trokšta mano širdis. Kad kažkas tai suaugusieji pasakoja, kaip turi būti, kaip viskas turi būti gerai, gražu, bet nemeluoti, nevokti ir taip toliau, bet viskas vyksta atvirkščiai. Ir tada, kai perskaičiau Naująjį testamentą, tikrai kažkaip širdį apsidžiaugiau ir atpažinau ten Dievą, bet atpažinau kaip žodį, kaip tiesą. Ir kaip ir sužinojau širdį, kad tikrai Dievas yra ir kad jis realus, bet ta tiesa ir žodis, jinai, kaip žino dauguma, kad žmogui tas yra neįgyvendinama, nes žmogus nepajėgus to padaryti. Ir tikrai su broliu skaitėm šventą raštą, jautėm tos ir dvasios prisilietimus, tikrai tokių palaimintų akimirkų daug buvo. Ir pradėjau lankyti bažnyčią, ten, kaip žmona sakė, mes taip neatsainiai pradėjau gilintis, kas ten vyksta, kaip ten kas, visokias praktikas. Ir tas, kaip ir turėjo ne tam tikrą didelį įtaką, bet trūko tokios gyvenimo jėgos kažkokios. Galvoju, kaip ir viskas gerai, bet ta kasdienybė, darbai, vaikai, mes kažkaip vis lėgė labiau, pradėjau daugiau išgerinėti, aišku, ten nebuvo kada labai, reikėjo dirbti iš ryto, važiuoti visą kitą, bet tas irgi nedadėjo tos ramybės, to gerumo, laikiną nusiraminimą tokį. Ir tas labai išvargino, tada, kaip sakė, buvo atvažiavę pas mus Gyvųjų akmenų bendruomenės žmonės ir jie liūdėjo, tada aš pirmą kartą išgirdau jų liūdėjimą ir jie siūlė melstis, aš neatsimenu, kaip tai pavadino, bet kad priimkit Jėzų į savo gyvenimą, į savo buvimą, sako, jis visur turi būti su jumis ir darbe, ir visur, kur jūs beitumėt, ir net miegamajam. Ir man kažkaip taip keista, galvoju, visur galėtų ir būti, bet miegamajam tikrai ne, čia irgi ne. Nebent bažnyčia ir kur nors lauke ten. Taip, aš apribojau, kad jis daug. Ir iš tikrųjų gal ir meldžiaus, bet va širdį aš tik tai tokios dabar taip nuotrupas iš tų minčių, bet va taip kažkaip permečiau, kad ne, aš kažkaip negaliu tokio. Supratau daugmaž, kas tai yra, tas asmuo toksai, kad jis labai šventas, labai, jisai didingas asmuo, toksai švarus, o kaip aš jį pakviesiu pas save į šitą bardaką visą. Ir visokių tokių minčių yra, gal ir kalbėjau, aš neatsimenu, bet aš jo nepakviečiau. Kaip ir įsigandau, kaip ir norėjau dar pats pagyventi savo laisvą valią.
Ir tai, kuo toliau, sakau, tuo sunkiau ir sveikata pradėjo šlubuoti ten visur. Tai tas dienas ir daugumai, aišku, tas nuo visos tos sunkumų, nuo to kaip ir dvasinio sunkumo ir fizinis tas pats susidėjo. Ir jau už nemažai metų, 93, mes bendriją atėjom 28 ar 29, dabar ne, 29 gal. Ir jau keliem metam likus iki bendrijos, tikrai jau tokiai sunkiai padėti, gal ir depresija buvo, tais laikais nebuvo tai populiaru. Dabar žmogui bloga nuotaika, jisai sako, kad depresija. Aš nežinau, kas tai yra, tai nepripažinau. Bet nuotaikos jau žiauriai nebuvo, kad jau nebesinorėjo gyventi. Ir galvoju, viską turiu, ką aš svajojau, iš tikrųjų, tokiu, ir šeima, ir vaikai, ir aš juos myliu, ir noriu su jais būti, bet aš nebeturiu jėgos. Man kiekviena diena kaip į mūšį eiti, ir su savim, ir su aplinka, ir darbai nesiseka, kaip žmogus nusiteikęs tokią nuotaiką, ir su žmona nebesinori kalbėti. Ir kartais jinai jau sako, taip, pasikalbėkim, tai dar kažko, kad jau galvoju, viskas pasakytų, kiek galima, kalbė, viskas kaip į sieną. Iš vakaro kalbė gerai, rytą prasideda rūpesčiai ir vėl tas pats. Ir buvau skaitęs ten visokių knygų, dvasinių tokių, kad ir ten buvo parašyta, kad reikia šauktis Dievo, kad jis ir girdėjęs būtent ir liudijimo tų keletą. Ir aš šaukiausi, bet kažkaip toksai tylus laikas, nes paskui supratau, kad viešpats laukia, kada iš tikrųjų būsiu pasiruošęs jau tikrai priimti savo širdį, savo gyvenimą, nes mūsų viešpats yra tikrai išmintingas ir mylintis ir jisai žino kiekvieną mūsų mintį, kiekvieną mūsų norą ir viską žino. Ir kada mes būsim tikri jį priimti. Ir tada, kaip sakiau, tas brolis pradėjo lankyti bendrės, jis ten per radiją išgirdo ir sako, einam ten vyrai susirinkę tikintis, paklausysim, ten kažkur giesmės gieda, dar kartais ir pranašauja. Ir galvoju, aš nuveisiu toksai visas, pamatys, sakys, kas čia, ką tu čia atsivedė, čia mes visi šventi sėdėm švarus, o čia kokį tai iš krūbų ištraukiai. Ir tas dabar, bet tų minčių aš nesudėliosiu, bet panašiai į tą pusę. Ir ten pažiūrėjom, dar žiūrėjom, neatsimenu. Jau buvom susiradę tada jau turbūt ten tą puslapį. Ir aš jau sakau, eisi tenais, vyresnioji dukra, sako, tete, neik ten, dar tau sielą pavogs. Kad jau galvoju, kad žin ar nepavogė. Tai ir tada tikrai jau galvoju, viskas, ką be prarasi, jau matai, kad savo jėgom nieko neįmanoma padaryti. Ir meldiesi, ir aš sakau, visas praktikas įvairias ten, kiek mūsų bažnyčioje yra, tai ten nors vežimu vežk, visų aišku neišbandžiau, bet ir lankymas ir visa kita duoda tam tikrą poilsį, gal ir atgavą taip pat, bet žmogui maža to. Nes ir kaip nuvėjau susirinkimą, išgirdau liudijimus ir tie vyrai paliudijo, kaip jie gyveno iki to, kol priėmė Dievą ir po to. Ir tada supratau, kad čia visa esmė yra, kad aš gyvenu šalia Dievo, kad Dievas yra, jisai rūpinasi, jisai gyvena, bet kol aš jam neduodu leidimo, nepakviečiu, jisai negali veikti pilnai mano gyvenime, nes aš jį apriboju. Tad tikrai supratau ir toksai meldžiausi, jau tada atgailos maldą, jau priėmiau viešpatį, sakau, ateik, jau viskas, daugiau aš jau nebenoriu to, kas yra. Ir tikrai jaučiau tokią prisilietimą, tokį kaip apklotą šiltą, tokį kaip paskui vyrai meldėsi, sako, tau keisis
gyvenimas, keisis tikėjimas ir aš taip gal dar kovojau mintim, galvoju, nu kas ten gali pasikeisti, aš jau tiek daug žinau, kad jau ten nieks daugiau nežinos. Bet iš tikrųjų tai tikrai keitėsi ir vyko toks, kitą rytą atsikėliau, kaip kiti sako, labai visur ten spalvos ryškėjo, man kaip tik sutemo viskas. Vežu vaikus į mokyklą, galvoju, kas čia buvo, kažkoks toksai kaip nežinau, po kokio nors sąmonės netekimo, toksai, nesuprantu, bet paskui pusę dienos praėjus atėjo kažkokia ir šviesa atsirado, ir spalvos, tas prisiminimas, ir tikrai Viešpats tada vėl, gal buvo kažkoks valymas, aš nežinau to dalyko, bet ir paskui prasidėjo tikrai kitas gyvenimas, pasirodė, kad nieko ten aplinkui tokio sunkaus nėra, tik tai baimė, netikėjimas, neturėjimas Dievo, aišku, pirmučiausiai. Ir pradėjom melstis kartu, klausyti šitų giesmių įvairių ir bendrijos ypatingai pradžiai. Ir dabar aišku, bet tuo laiku tai buvo kaip medus, valgyti panašiai, kas mėgsta. Ir atsimenu visą laiką ir tokia Viešpats tokia davė, tokia mintį, kad visą važiuoja, aš tokio laikojo, prisnigta, sninga. Ir klausau giesmių ir toksai turi širdį, toksai skamba sakinys, kad dabar viskas keisis. Ir tokia palaima, tokia ramybė, tokia jėga viduj, kad tikrai žinai, kad viskas keisis, kad Viešpats jau paėmė tavo gyvenimą į tavo rankas ir kad tu turi tą jėgą, tą gyvenimą, ne kaip pasakyti, ne teoriškai, bet praktiškai jauti. Ir gavau tada ir išgydymų, realių išgydymų, tokių į nugarą buvo ir ten realiai jaučiau, kaip jinai pasikeitė. Nes tikrai ir tada jau atvira širdim, atsimenu pradžiai, ten man skauda, prieinu. Ar tu tiki, kad pasveiksi, sakau, netikiu. Tada pasibelsim iš tikėjimą, ten nežinau, bet įvairių tokių, tai iš tikrųjų ir gražių dalykų, ir paskui išgyjimas tas atėjo švis netikėtai, ir keliai skaudėjo, taip pat ilgai jau buvau, ir nuotraukas dariausi, kad jau dar operuoti neliepė, bet sako, jau reikės kažkada, ir po šiai dienai vaikštau, 15 metų praėjo, tai įvairių dar tokių, kur žmogus jau priprantė prie to Viešpaties gerumo ir kažkaip kitų net nepastebi. Ir svarbiausia, ir dabar, aišku, gyvenam ir rūpesčiai, ir įvairios problemos, ten žmogus ne dangui, tik dangui bus. Ten nebus problemų ir rūpesčių ir sunkumų, bet dabar jau kaip Jėzus yra šalia, jis yra ir jis mano gyvenime ne šalia, jis yra many ir jisai gali veikti, tai užtenka jėgos tos ir tos vilties atlaikyti ir pereini tam tikrus ir žiūriu, kad viskas vėl tvarkoj, vėl eini į priekį, bet visai kita nuotaika, su kita jėga ir tos ramybės daugiau ir visa kita ir kitus žmonės, labai mylėti dar ne visus išmokau, bet apkęsti jau galiu daugumą. Tai kas dar gal be Viešpaties iš tikrųjų pakvieskit, nes, kaip sakiau, turėjau tą pažinimą ir tiesos, ir žodžio, bet kol nepažinau šito gyvo asmens, tol buvo labai sunku. Tad šiandien turit galimybę ir pakviesti ir būti su juo. Tiesiog visą laiką jam dėkoju ir šiandien dėkoju už visą tą laiką, už tą jo planą, kurį turėjo man. Ir už jūs visus dėkoju ir laiminu Jėzaus vardu. Amen.